Kiekvieną vakarą, kai naktis apgaubia žemę, lange sužaižaruoja švieselė. Jaukiam kambaryje, atvertus pasakų knygą, atsiveria raidžių pasaulis, pilnas pamokančių istorijų. Įdavė šiaurės vėjui, kad paskleistų jos liūdėsi ir pyktį po visą pasaulį. Šiaurės vėjas, keliaudamas po įvairias pasaulio šalis, plačiais mostais barstė blogio šukės. Neaprinkė ir miestelio, kuriame tuo metu žaidė Kajus ir Gerda. Širdelę suspaudė šaltis. Dingo šypsena veide ir džiaugsmas. Jis nustojo žaisti. Kajus tapo liūdnu ir abejingu. Matant miestelį užklupo didelė šalta pūga. Sniego karalienė įsivežė Kajų į šiaurę. Žiemos vakarais labai liūdėjo, bet niekada neprarado vilties, kad vieną dieną ji ras savo draugą Kajų. Vos tik atėjo pavasaris, mergaitė įsiruošė į nuotykių kupiną kelionę per nežinomus kraštus ir pasileido šiaurės kryptimi vinguriuojančią upę. Galiausiai upė mergaitė atnešė prie įspūdingo gėlių sodo. Ten medžių paunksmėje žaižaravo žiniuonės namelis. Uostydama nuostabius kalbančių gėlių aromatus, Gerda pradėjo klausinėti, gal
jos matė berniuką vardu Kajus. Žiniuoniui patiko mergaitė ir jį savo gerais bandė priversti Gerda pamiršti Kajų ir pasilikti šiame nuostabiame sode. Deja, nei viena gėlė negalėjo atsakyti Gerdai, kur yra jos draugas. Leido. Anaštynųjų žinionė pasiuntė vijoklius vytis mergaitę, bet Gerda bėgo iš visų jėgų, neatsigręždama. Galiausiai jau visai naktį pribėgo nuostabius rūmus, kur pirmieji mergaitę pasveikino rūmų sargybiniai. Išgirdę balsus pabudo princas ir princesė. Jie visą naktį klausėsi mergaitės istorijos, labai susijaudino ir nusprendė padėti nepažįstamai mergaitė. Išaušus rytui, princas Gerdai padovanojo savo gražiausią karietą su eikliausiais žirgais ir palinkėjo kuo greičiau rasti savo draugą. Iškeliavo toliau šiaurės kryptimi. Važiavo, kol atsidūrė baugiame miške. O iš tamsos, iš pasalų. Plėšikai pamatė, jo karieta auksinė. Jie negalėjo atsistebėti savo laimikiu ir paėmė mergaitę į nelaisvę. Visą naktį šoko, lėgo ir dainavo, kol galiausiai atėjo gili naktis ir visi sumėgo. Nakčiai nurimus, iš tamsos prie mergaitės prislinko šiaurės elnės. Jis pažadino Gerdą ir paragino lipti jam ant nugaros ir bėgti. Šuorais pasileido šiaurės kryptimi. Jie visai netikėtai pribėgo mažą trobelę. Thank you.
žinojo visus atsakymus ir visus klausimus. Gerda paklausė. Kas ant pauzės paspaudė? Cibultininkės, kaip jai rasti ir išvaduoti ką? Burtininkė žinojo sniego karalienės kėsnus ir jį mergaitė sutvėrė stebuklingą veidrodėlį. Pasieks ledo rūmus, o ten jį ir suras savo draugą Kajų. Kelias iki sniego karalienės rūmų buvo labai sunkus ir ilgas. Galiausiai po visų kelionės vargų priešais mergaitės akis iškilo didingi sniego karalienės rūmai. Didžiulis sniego supustytos ir išmargintos šerkšnos sienos, langai ir durys smarkių vėjų ir varveklių iškirsti. Įvairių formų ir dydžių žaižaruojančios ir spindinčios menės buvo kaip gėlės iš ledo. Bet tuščios, liūdnos ir šaltos. Galiausiai Gerda priejo didžiąją salę, kurioje pamatė ledo kaladėles dėliojantį liūdną ir viskam abejingą Kajų. Gerdai pasidarė taip graudu, kad nieko nelaukdama jį pribėgo prie Kajos ir stipriai apkabino. Tas šiltas apkabinimas atitirpdė ledinę Kajų širdį ir berniuko veidas nušvito. Sniego karalienė įsiuto, pasitelkė šiaurinį vėją. Ir jau ketino užšaldyti abu vaikus. Bet Gerda išsitraukė burtininkės dovanotą veidrodėlį ir atsuko tiesiai į sniego karalienę. Liūdesio ir šalčio karalienė išvydus veidrodėje savo tikrąjį atvaizdą sustingo. Staiga jos širdis subyrėjo į gausybę mažų šukių. O šiaurinis vėjas jas įsklaidė po visą žemę. Žemėje pradėjo būsti pavasaris, kuriuo besigėrėdami į savo gimtąjį miestelį parkeliavo Kajus ir Gerda. Ten jie galėjo ir toliau žaisti, o dami dalinti savo pamokančią istoriją su kitais. Galia pasaulyje.